Punsko ir Seinų kraštas yra vienas gražiausių šalies kampelių. Nevienodas reljefas teikia jam daug savitumo. Čia daug ežerų, kalnelių, upelių, lankytinų istorijos ir gamtos paminklų, gyvenviečių bei sakralinių vietų. Kraštas yra patrauklus savo praeitimi ir dabartimi, kultūrinėmis ir etnografinėmis tradicijomis bei papročiais. Jis Lietuvos etninių žemių dalis, o kartu ir senovės vakarų baltų genties jotvingių sūduvių žemė. Esame kitoje vietoje, kuri ir asocijuojasi su šventu vardu. Šitas kalnelis jau mūsų kraštiečių buvo atrastas prieš 4 metus, o netgi ir anksčiau, kai kurių žmonių atmintyje, ypač Zarvynų kaimo, Punsko parapijos, Šipliškių valsčiaus gyventojai šitą kalnelį vadina dar vis šventuoju kalneliu. Kuo jis buvo ypatingas, be kažkokių detalesnių mokslinių tyrimų tikrai negalima būtų šiandien konstatuoti. Ar tai buvo gynybinės paskirties piliakalnis, ar tai buvo alkavietė, tai sunku pasakyti. Vietiniai žmonės dar tvirtina, kad netoliese už 200 metrų buvo kapinaitės, o dabar matom po 4 metų, kur anksčiau čia buvo gerbiamo Sigito Birgelio reportažas mūsų portale apie šitą piliakalnį, alkavietę, šventą kalnelį. Kitaip sakant, tai matom, kad čia jau dabar yra daug pokyčių, autostrados projekto įgyvendinimo metu. Mes atvykome tuo metu, kada jau dalis kalno sunaikinta yra, todėl kad čia tiesiame autostradą, bet matome dar, kad aplink kalnelį, kalną tikrai kažkada buvo vanduo ir dar žmonių atmintyje yra pasakojama. Moteriškė, kurią sutikome prieš 40 metų išėjus iš Zarvynų kaimo, bet sako, dar mano jaunystėje čia gaudėme žuvis ir kai kurie sako, kad gal čia buvo ir vienuolynas, nes kažkas panašu lyg ir į tą Vygrų pusiasalį, kur aplinkui ežeras, o čia irgi buvo aplinkui vanduo. Ir dar reikėtų paminėti apie Zarvynų kaimo dvarą, kur tikrai žinoma, kur maždaug ir pastatai stovėjo. Ir dabar bemaž nėra likę pėdsakų to dvaro ir palikuonių irgi turbūt nelabai yra, bet iš pasakojimų galima susidaryti vaizdą, kad tas dvaras buvo visai nemažas ir tokia viena įdomybė, dvaras turėjo iškastą, o gal tai natūralioj vietoj išgrįsta akmenimis baseiną, kur visą laiką buvo vanduo. Gal tada ne baseinu vadino, o gal kažkaip kitaip vandens telkiniu, kuris buvo matyti švarus vanduo. Ir sakoma, kad ir kapinaitės buvo maždaug žinia, kuri vieta. Bet dabar jau apie dvaro istoriją vietiniai gyventojai turbūt nedaug ką gali pasakyti.